Aš esu Inga Genutytė, esu individualiosios psichologijos konsultantė, adlerietė ir konsultuoju individualiose tose konsultacijose asmeniškai ir pradėjau didelį norą jausti, įtraukti ir kūną, ir balsą į konsultacijas. Tai mokiausi ir somatinės praktikos, ir toje praktikoje, tose pačiose mokymuose. Ir su balsu gana daug dirbom, tai man čia toks buvo didelis atradimas iš tiesų. Ir kurį laiką pakonsultavusi tik, nežinau, sakyčiau, gal to tradiciniu būdu, kai tu tiesiog šnekiesi su žmogumi ir tokiu būdu bandai jį pažinti ir padėti jam susivokti. Kažkaip tikrai natūraliai pradėjo tas noras eiti, kažkaip įtraukti ir tą žmogaus kūną, nes truputį pabandžius ir to, tai atrodo, jeigu tos du sujungus, tokia tarsi tobula kombinacija gaunas. Tai galvoju, tokia mano pačios vizija, galvoju, būsiu adlerietė, kuri dirba ir su kūnu. Papasakite plačiau apie tą kūno psichoterapiją ir paminėjote psichosomatinę praktiką, ar ne? Kas tai yra, kaip jūs tuo susidomėjote ir... Somatinė praktika tai yra, čia jau taip, jeigu visiškai teoriškai, tai yra integruota kūno ir judesio terapija, kai padeda žmogui sujungti jo kūną su protu. Bet man taip irgi tiesiog gal pagal pajutimą, tai sakyčiau, kad tiesiog tokia galimybė iš tikrųjų pamatyti tą savo emocinį pasaulį, tokį emocijų žemėlapį per savo kūną ir per savo kūno pojūčius. Tai aš tos praktikos, aš taip netikėtai gana jį atradau, kol gyvenu Amsterdame ir mane iš tikrųjų labai, labai sužavėjo, bet buvo tokių daug ir labai nepatogių momentų ir tada aš pradėjau ją tyrinėti, nes iš esmės kūno terapija tai nėra apie tai, kad tu jaustumėsi visą laiką patogiai ir tau būtų tiesiog labai malonu ir tarsi per tai ateina atsakymai, bet tai kūno terapija yra kažkoks tas... Tavo kūnas iš esmės yra įrankis susivokti, kas net nebūtinai kas tave vyksta ir kodėl tai vyksta, bet kur tavo kūne yra kažkokie tai pojūčiai, kurių taip įprastai tu galbūt ir nepastebi. Tai pavyzdžiui, toj somatiniai praktikoje aš kažkaip tada norėčiau gal pasidalintais keliais pratimais, kurie man kažkaip labai tipliko su manim ir įstrigo. Tai pavyzdžiui, pratimas, kai dirbi porose ir žmogus yra liečiamas taip, lyg tu liestum vandens paviršių. Man tai pasirodė labai labai graži praktika, nes iš tiesų, kai lieti vandens paviršių taip, kad tu nesutrikdytum tos ramybės, tai tokiu būdu liesti kitą žmogų. Iš pradžių, tai sakykime, kaip patyrinėji vieną kūno pusę, liečiant kitą, nes tas, kuris yra liečiamas, irgi patiria viską savitai ir tas, kuris liečia, irgi patiria viską taip, kaip jam reikia patirti tuo metu. Ir kai taip yra taip išjaučiama ir išliečiama tavo viena kūno pusė ir, pavyzdžiui, kai atsistoji, jeigu tu gali priimti tą prisilietimą kito žmogaus, tai man asmeniškai buvo jausmas, kad mano viena pusė tokia elastinga ir tokia lengva yra, o kita tokia tikrai sustabarėjusi ir atrodo, kad net vaikščiot kreivai pradėtum po to. O kaip tada su kita kūno pusė tą patį padaro, tai toks tikrai toks lengvumas užplūsta. Tai va ta somatinė praktika šiuo metu, tai man buvo tokia galimybė kažkaip pastebėti savo kūną ir ką man duoda tas prisilietimas kito žmogaus. Ir buvo pratimų su balsu, kai reikėjo toksai, galima netgi vadinti kažkuria prasme ir autentiniu dainavimu, kai yra visiškai nesvarbu, kaip tai skamba tavo balsas. Iš tiesų balsas tavo skamba taip, kaip tu tuo metu jautiesi ir kuo tu tuo metu gyveni. Ir jeigu tau nepatinka garsas, kuris iš tavęs išeina, tai gali būti, kad nepatinka ta būsena, kuri galbūt tavyje tuo metu yra ir tas garsas ją kažkaip taip ir reprezentuoja. Ir tai iš tiesų man asmeniškai tai buvo labai sunku ir kilo daug ir pasipriešinimo, ir gynybos, ir galvojimo, kad čia yra nesąmonė, ir kad koks to tikslas. Ir aš tada supratau, kad tai visa tai iš tiesų yra medžiaga stebėti save ir stebėti, kas manyje ir kas su manim tuo metu vyksta.
Tai apie tai ir yra ta kūno praktika, iš tiesų tokia savistaba, kažkuria prasme tu užsiemi iš tikrųjų savistaba ir tik vėliau prasideda viso to interpretacijos ir priežasčių ieškojimas, kai jau gali, pavyzdžiui, kad ir specialistas padėti kažkaip patyrinėti ir pavaikščioti po tą emocijų žemėlapį. Tai man tokia ta somatinė praktika yra tokia labai universali ir labai daug ką apimanti ir labai subtili iš tiesų, nes žmogus, kuris veda tą praktiką, tai irgi viena iš pagrindinių žinučių yra pasitikti ir priimti žmogų su tuo, su kuo jis ateina ir jokio būdu nevertinti. Tas, kuris dalyvauja praktikoje, irgi dalyvauja nevertindamas savęs, to, kas iš jo išeina, to, ką jis jaučia, kokios mintys kyla, tai vyksta tiesiog stebint save. Ir lygiai taip pat kaip ir žmogus, kuris veda praktiką. Tu vedi bevertindamo ir tiesiog pasitiki žmogų ten, kur jis ateina ir su kuo jis ateina. Čia norėtųsi pasitikslinti, tas nevertinimas, tai turbūt daugiau yra, kad nevertinu kritiškai arba priekabiai, ar ne, aš priemu tai, kas vyksta, bet vis dėlto pastebiu, kas vyksta. Pastebiu, tikrai pastebiu, kas vyksta. Tikrai turiu teisę interpretuoti arba daryti kažkokias prielaidas, daryti įžvalgas, bet jokių būdų nevertinti, nes tai nėra nei gerai, nei blogai, tiesiog yra kaip yra, atėjom su kuo atėjom ir dirbam, stebim tiesiog tai, ką turim tuo metu. Tai tas vertinimas toksai yra, kad nei gerai, nei blogai, bet įžvalgas tikrai kažkokias gali daryti. Tad iš karto ir kilo savotiškai įžvalga jūsų, beklausant, kad vienas momentas yra balsas, čia labai įdomiai papasakot, kad gali būti diagnostinė priemonė, bet kita vertus, aš pagalvoju, tai turbūt veikia ir atvirkščiai, tam tikras dainavimas irgi galėtų keisti mano būseną. Taip, visiškai gali iš tiesų, nes ir ta pati, ir muzikos terapija, tai iš tikrųjų labai efektyvus būdas yra ta žmogaus emocinė būsena keisti, tai ir su to dainavimu yra, gali būti šiek tiek sudėtinga, pavyzdžiui, su muzikos terapija, nes sakykim, tas kūrinys, su kuriuo yra dirbama, kuris naudojamas kaip įrankis, jis turi būti tikrai pritaikytas žmogui. Bet su dainavimu, tai sunkumo gal kažkiek gali būti to, kad gali būti sunku išleisti ir paleisti tą savo balsą, nes yra ypač saugusiam žmonėm yra lūkestis ar įsivaizdavimas, kaip tai turi skambėti, kad turi skambėti gražiai, dar pasilyginimas yra, jeigu ten šalia esantį žmogų girdi, tai gali būti truputėlį sunku. Bet iš tiesų tai tikrai labai veiksminga, bet aš tik galiu sakyti, pavyzdžiui, iš savęs, nes man somatiniai praktikai, man tikrai buvo tokių momentų, kai aš išėjau iš salės ir aš sakiau, kad aš nedarysiu ir nedalyvausiu. Ir po to kažkaip kažkurio metu toks tarsi lūžis įvyko, tikrai buvo toks lūžio taškas, kai man iš pradžių nepatiko tai, kas išėjo, nes dar nepadėjo ir tai, kad tiesą sakant, grupėje buvo dvi dainininkės. Tai čia toksai dar papildomas, toksai truputį ir toksai spaudimas sau gal kažkuria prasme, bet tai vėlgi tai yra galimybė pastebėti save. Ir tada tikrai, kai vyko tas lūžio taškas, aš supratau, kad balsas kažkuria prasme jis irgi yra judesys, tai yra kažkoks kūno judesys arba netgi toks testinumas kažkoks judesio. Ir aš tada pradėjau jį tyrinėti ir toks labai labai įdomus momentas buvo, kad visi balso pratimai man pasidarė patys įdomiausi pratimai per visą kurso eigą. Tai jie tokie, tikrai jie labai galingi yra. Jie yra sudėtingi, ne kiekvienam, bet dažnam žmogui jie yra sudėtingi, bet jie toks labai galingas instrumentas yra. Nes iš esmės, kaip tu priėmi savo balsą, kiek tu leidi savo jo paleisti, tu taip ir priėmi savo ir tiek savo leidi gyvenime. Na va, tai paminėti tik tai du pratimus, kurie jūs patraukia, tai yra tas žmogaus lietimas kaip vandens paviršiaus ir balso, o aš kaip įsivaizduoju, yra visa serija dar tų visokiausių kitokių pratimų, tai va, ir būtų tada kitas klausimas, kaip žmogus galėtų išmėginti visą tai, kur galėtų ateiti pas jūs, ar kažkas teikia tokias va, prezentacijas šito metodo? Aš pati jau rezgu tą visai ir mintį, ir planą dėliojasi grupiai, tam grinai grupiniai praktikai, kai kviesiu gal 80 žmonių grupę visą tai patirti ir po to dalintis, toksai grinai bus patiriminis praktinis užsiėmimas. Tai greičiausiai ta visa praktika patiriminė, jinai bus skelbiama arba IPI LT puslapyje, arba LIPT LT puslapyje.
bet vis tiek yra mano kontaktai, su kuris, per kuriuos tikrai galima su manim susisiekti. Ir dar su savo kolega ir su bendraminčiu dalyvausi mandalos festivalyje, o festivalis prasidės Liepos 30 dieną. Ir Liepos 31 mes irgi vesim patiriminę praktiką, kai žmonės galės patirti, pastebėti ir pabūti su savim per savo kūną. Aš esu Sigita Dabulskytė, psichologė, šokio ir judesio terapijos praktikė ir festivalio mandala organizatorė. Tai kodėl būtų verta man nulipti nuo sofos ir palikus visas savo tas purgas, važiuoti į tą mišką, į tą stovyklą, ten tarp uodų ir kankintis? Kodėl aš tai turėčiau daryti? Kodėl važiuoti turėčiau jūsų tą festivalį? Ši stovykla suteikia žmogui įrankių ir žinių tapti laimingesniais, susikurti geresnės kokybės gyvenimą. Pavyzdžiui, tu gali išmokti praktikų, kurios tau padeda nusiraminti, atsipalaiduoti, susibalansuoti. Taip pat gali išgirsti įvairių žinių ir technikų, kaip spręsti problemas, ką daryti su savo emocijom, kai jos užplūsta, ir tuomet galėsi būti laimingesnis. Aš manau, mes to labiausiai ir norime gyvenime būti laimingais. Gal galima būtų plačiau ten sužinoti, kiek žinau, yra atskiros dalys, kažkaip zonas yra vat, psichologija skirta erdvė, dvasiniai saviugdai, kūnui, menui, ten ir gal gali daugiau papasakoti, kaip ten. Taip, yra keturios užsiėmimo erdvės ir vienu metu vyksta keturi užsiėmimai ir tu gali bet kokiu metu pasirinkti, kur tu nori, kas tave labiausiai traukia, ko tau labiausiai trūksta šiuo metu gyvenime. Tai viena erdvė yra psichologijos, tada yra dvasinė, kūrybinė ir kūno. Ir aš manau, kad visos šios dalys yra svarbios ir prisideda prie žmogaus fizinio ir fizinės ir psichinės sveikatos, geros savijautos. Gal daugiau gali papasakoti, kas ten bus šiais metais iš psichologinės tos erdvės, ką ten siūlote? Tai pirmiausia, man, kai klausiausi to pokalbio, aš prisiminiau, kad bus ir muzikos terapija, bet jinai bus kūrybiniai erdvėjai, bet žmonės taip pat galės ir muzikos terapiją išbandyti. Ir dar kas man rezonavo iš to pokalbio, kad balsas praktikos yra labai svarbus, tai dvasiniai erdvėjai taip pat bus toks susimimas balsas sielos veidrodis, garso terapeuto gongų meistro Raimondo Binkausko. Tai čia paminėjau porą užsiėmimų, kurie liečia šitą temą, bet ne iš psichologinės erdvės. O psichologiniai erdvėje tai tikrai bus labai daug nuostabių užsiėmimų. Bus netgi trys užsiėmimai apie emocijas. Tai emocijų valdymas pasitelkiant emocinę laisvės techniką, EFT vadinasi. Taip pat bus emocijų savireguliacija iš neurobiologinės perspektyvos. Tai vat, aš manau, tai yra labai įdomu, nes dažnai apie tai nešnekama, apie kas vyksta mūsų smegenyse, apie pačią neurobiologiją. Ir taip pat bus apie kognityvinę psichologiją, tai kaip mūsų mintis įtakoja jausmus ir jausmai įtakoja elgesį, tai čia irgi apie jausmus, bet iš tiesų daugumą psichologinių užsiėmimų galiausiai paliečia tą mūsų jausmų temą, tai bus ir kitų užsiėmimų kaip seminaras vyrams, kur vyrams padės labiau susivokti, kaip balansuoti jų tas dvi dalis, tą širdį, jautresnį dalį ir įsiklausyti į tai, kokie yra tie tikrai norai, kas vyksta viduje, bet kartu ir išlaikyti tą stuburą, tą vidinę stiprybę. Tai Ignas Genys jau dirba daug metų, būtent su vyrais ir jisai ves šitą seminarą. Taip pat bus šeimom
tinkamas susimimas, tai tapsmas tėvais, tai kokie virsmai vyksta mamoje ir tėtyje, kai gimsta tas kūdikis ir kaip pasikeičia tos rolės ir kokie jų jausmai užplūsta. Ir taip pat bus apie pozityvų mąstymą, apie savivertę, pasitikėjimą savimi, motivaciją. Tai tikrai visas šitas temas, manau, yra labai svarbios mums.